sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Labadiena, Delfi TV žiūrovai, sveikiname su jumis iš Vilniaus. Čia visai netrukus prasidės Europos stalo teniso moterų ir vyrų komandinio čempionato atrankos varžybos. Pradėsime nuo moterų. Lietuvos rinktinė kausis su Izraelio ekipa ir šį mūšį kartu su mumis stebės ir Lietuvos vyrų rinktinės. Treneris Artūras Rulavas, sveiki Artūrai. Sveiki. Ir laukiame tų pirmųjų mūšių. Turbūt nereikia žiūrovams sakyti, kad laimėjo pirmąjį mūšį Airijoje. Atsiprašau, Izraelyje 3-1 mūsų merginos. Jūsų nuomonė kaip trenerio, kaip eksperto, kiek tai daro įtaką šiandienos nusteikimui, pasiruošimui, na, psichologijai apskritai? Manau, kad labai svarbus dalykas, kad svečiuose Izraelyje mūsų sportininkas laimėjo 3-1 ir dabar, kaip matom, Izraelyje ne pirmoji rinktinė atvyko. Dėl to manau, kad ir vėl turėtumėm laimėti. Čia vėlgi ryškios favoritės Lietuvos merginos. Irgi su šitą įtampą ko gero reikia susitvarkyti. Kitas dalykas, merginos ne pirmą kartą jau kaunasi tokiame lygyje, tad tikėkime viskas čia bus gerai ir be didesnių intrigų. Taip pat manau, kad neturėtų būti įtampos, kadangi tikrai mūsų merginos pakankamai turi patirties, ypatingai Eglė Stuckytė, dabar kuri ir pradėjo žaisti pirmu numeriu, ko gero, trenerė turėtų pastatyti taip. Taip, būtent Eglė Stuckytė numatyta Lietuvoje pirmu numeriu ir jos varžovė šiuo metu pirmoje kovoje Sinai Itzaki. Izraelio komandoje numatytas jai antrasis numeris, ta standartinė sistema, kuomet pirmas numeris žaidžia su ekipos antru, tuomet pirmas ekipos antras numeris su antros ekipos pirmu, ir tuomet dvi trečiosios sportininkės, ir tuomet atsižvelgiant į rezultatą, jeigu dar reikia papildomų kovų, taip pat formuojamos viena arba dvi poros. Na, čia trumpai apšilimas. Nu ką, kaip matoma, abidvi sportininkės žaidžia vienodo stiliaus, reiškia, iš kairės pasabydvi dantukai, tik tiek, kad, vat, reiškia, netgi, kaip matom, abidvi kairė rankas. Taip, taip, tą patį norėjau pastebėti, toks gana retas atvejis. Ja, ir dabar abidvi žaidžia su lygiom pusėm, reiškia, kom jos skiriasi, lygi pusės su kakomoliuku, jeigu iš kairės abidvi sportininkas žaidžia su dantukais, taip vadinamais ilgais dantukais ir kamuolį sodina ir ta guma jau netraukia, nesuka kamuoliuko. Tai vat labai bus įdomu pažiūrėti, nes Lietuvoje tai dažnas, daug kas žaidžia su dantukais iš kairės. O šiaip Europoje nelabai žaidžia. Merginas vis dar apšilinėja, visai netrukus turėtų prasidėti kova, kaip ir įprasta. Vienas setas iki 11 taškų, jeigu be abejo tas sąlygai, jeigu būna bent 2 taškų persvara. Ir tuomet iki trijų pergalių setuose. Ir taip pat ta analogiška situacija ir komandinė įskaita, tai yra žaidžiama iki 3 pergalių ir kaip iškovos 3 pergalės. Be abejo, šiandien iškovosi ir tą pergalį. Kiek vėliau matysime vyrų mūšį su Airiais, ten taip pat, ko gero, reiktų tikėtis sėkmės, apie 19.30 numatytas mūšis. Galbūt jį šiek tiek koreguos būtent merginų pasirodymai, galbūt to ir nenutiks ir startuos numatytų laiku. Artūrai, pats
Kaip treneris, kokios mintys prieš tą vyrų mūšį, kokie patarimai paskutiniai, apie ką daugiausia akcentavot, ką kalbėjot? Nu, labai gaila, kad pagrindinė mūsų rinktinė nebus šiandien pilno sudėties, taip sakant, nes Medardas Tankevičius, kuris vat, buvo išvykęs neseniai į jaunių olimpiadą dalyvavo, šiuo metu startuoja Vokietijos klube ir turi stovyklą tenai. Tai vat, nebus Tankevičius Medardo ir nebus Mikučio Tomo. Irgi skaitau, kad šitie du žmonės yra pagrindinės sudėties sportininkai, bet kaip mačiau jau ir stebėjau airių treniruotę, ir jie taip pat atvyko ne pirmos sudėties. Nes vienas iš sportininkų yra išvykęs, sakė, girdėjau į Australiją ir nežinau, žodžiu, airiui mums pavyko laimėti 3-0, visi švariai po 3-0 ir laimėjo setais, bet kaip minėjau, buvo stipriausia sudėtis, mano nuomonė, bet sakau, airiai irgi atvyko antros sudėties, taip gal galim pasakyti. Manau, kad mes taip pat turėtumėm įveikti airius. O čia pirmieji taškai šioje dvikovoje, kiek geriau pradeda Izraelio atstovė, 3-1 priekyje. Sakyčiau, kol kas Eglė Stuckytė čia varžovai dovanoja taškus, ne tiek pati varžovai jos susirenka. Matot, kol kas kaip ir visada būna pirmieji taškai, pirmas sutikimas visada yra sudėtingas, psichologiškai abidvi sportininkės susijaudinusios ir manau, kad Eglė turėtų susidėrioti. Ir reitingai jinai pasauliniam greičiausiai yra aukščiau, nes ir tos dantukus turėtų nebijoti jinai jų. Nes, kaip ir minėjau, Lietuvoje dažnas reiškinys, kad moteris žaidžia su dantukais iš kurios ir Eglė turėtų būti pripratus. Ir sakau, pirmieji taškai visada yra įtempti. Ir apskritai dažnai pasitaiko, tas pirmas setas būna žvalgybinis. Taip. Dažnas atvejis profesionaliam sporte 3-1 laimimą ir būtent pralaimimas dažnai būna būtent tas pirmasis setas, po to perprantamas varžovas ir tada jau tiesiog susitvarkomas užduotimis. Taip, būna 3-1, netgi būna, kad 2-0 pralašinėja sportininkai ir po to pasiseka psichologiškai susitvarkyti, galbūt treneris patarimų duoda teisingai ir būna ir pralašinėja 2-0 pavyksta laimėti. Čia 6-5 priekyje Izraelio atstovė prisivijo Eglę savo varžovę, tačiau persverti rezultato nepavyksta. Na, kaip matom, Eglės vis tiek sugebėjimai labai, labai protingai žaidžia. Turbūt paskutinį metu gal šiek tiek mažiau treniravosi, bet Eglė turi labai didžiulių gabumų ir labai gaila, kad ne visada yra galimybė išvykti į tarptautinės varžybas papildomas dėl pinigų stygio. A čia atiduoda 2 taškus iš eilės varžovei, 2 jos klaidos. Neišprovokuotos klaidos, netgi galima sakyti taip. Taip, kaip sakau, pastumti su kaire. Aiškia, Eglės dantukai yra juodos spalvos ir priešininkas ir taip pat dantukai yra juodos spalvos ir turėtų susitvarkyti. Na, pelno tašką Eglė po prastokos serijos. 9-7, pats laikas būtų grįžti žaidimą. Labai teisingai dabar matėm padėjimą į vidurį stalo, ką ir aš irgi pasiūlyčiau, netgi dešiniau galėtų būti padavimas paduotas, kad puikia tapa. Lygu, 9-9. Dabar jau Eglė sužaidžia sėkmingą atkarpą 3-0. Svarbu sužaisti į kairę pusę ir vėl sėkmingą puolimą iš dešinės. Ir taip, klysta varžovė. Rezultatas lygus, žaisim iki 2 taškų persvaros. Turėtų vėl Eglė paduoti į vidurį stalą arba net į dešinę. Matom, paduos
su dantukais. Du iš eilės taškai turėjo būti Eglės pusėje, bet... Na, gal kiek paskubėjo su šia taka? Manau, kad darė viską teisingai, tiesiog neįvertina, kad dantukai, kaip ir sakiau, nepapjauna kamulį, reikėtų šiek tiek... Kągi, laimė Izraelio atstovė pirmąjį setą 12-10. Vėl trumputė pertraukėlė po jos apsikeis sportininkės pusėmis antrasis setas tuomet. Ką galima pasakyti apie Eglę, tai ji yra daugkartinė Lietuvos čempionė ir šiuo metu dirba vat, būtent šitoje salėje, šitose patalpose Vilniaus Tauro sporto mokykloje trenerė. Savo darbą jį pradėjo prieš kelis metus ir jau turi tikrai neblogų, talentingų tokių sportininkų ir labai gerai, kad ateina jaunimas dirbti treneriais. Nes tikrai nepaprastai sunkus darbas yra darbas su vaikais ir džiugu, kad jauni buvęs geri sportininkai pradeda dirbti treneriais. Ar turi, tikrai turi ką papasakoti Eglė Stuckytė? Tuom turbūt nebejojame ir a, vėlgi, turbūt žiūrėkime ir privalumą savo sienos, puikiai pažįstamą teritoriją. Taip, galima ir taip pasakyti, bet galima ir pat prieštrauti šitam dalykui, kadangi, kaip ir minėjau, Eglė dirba šitoje sporto mokykloje, šitose patalpose, bet ne šitoje salėje. Ir mes dažnai tenka dirbti labai mažoje, čia kaip pastebėjote, yra labai aukšta salė, o Eglė dirba ne aukštose patalpose ir treniruojasi dažnai taip pat. Daug mažesniai salė negu šitą ir nu, labai jaučiasi tas dalykas. Ir, nes, pavyzdžiui, vat, pačiam teko žaisti ir Europos ir pasaulio čempionatas ir jeigu tokios didžiulės arenos, kaip, tarkim, kaip pavyzdį, kaip Siemens, jos yra labai aukštos ir kamuoliukas ten lyg sulėtėjo. Atrodo, kad jis skrieja daug lėčiau ir grįžus namo atėjusi savo salytės mažas. Atrodo, kad kamuolys skrieja dvigubai greičiau. Taip, kad kas liečia savi namai, taip, žiūrovai, galbūt palaikymas, bet šitoj salėje mes žaidžiam tik tai vat, išskirtiniais atvejais tokiuose varžybose kaip šitose arba Lietuvos čempionatas paskutinių keletą metų vyko. Čia gerai, antrąjį setą pradėjo Eglė, kiek buvo steptelėjusi, dabar vėl priekyje 2.42. Labai gaila, kad pirmą setą nepavyko taip gražiai sulygino žaidimą ir, sakau, tos paskutinius 30-inius top spinus nepataikė ir aiškiai matėsi, kad jeigu pavyktų jai pataikyti tos kamuolius, būtų nu, ir užbaigius setą į savo pusę, sėkmingai savo pusę. Bet... Čia puikiai ataka. 6-2. Kaip galima pabrėžti vat Eglės, kad jinai žaidžia nestandartinį labai žaidimą ir labai nesutrinka protas pas ir pastebėjo, kad kiekvienas kamuoliukas skrieja į kitą pusę. Ir šiuo metu galima buvo paminėti, kaip vos ne kaip eisas vat, ir vėl tas pats. Lyg tai užsimoja, turėtų žaisti iš kairio kampo į kairį kampo, nuskrėjo kamuolys atvirkščiai į dešinį. Priešininkė nelaukus, net nepataiko į kamuolį ir vėl. A vėlgi čia Eglės klaida, čia ne priešininkės geras žaidimas, kad šis taškas atitinka jai. Čia galima pasakyti dovana, tai pasakys. Tačiau toks jausmas, kad gerokai supykus antrąjį setą pradėjo Lietuvos atstovė, jau dabar 9-3, greitai žaidžia po... Trumpos tas serijos iš karto stengiasi pelnyti taškus ir kol kas viskas pakankamai sėkmingai klostos. Pradėjo daryti, nedaryti paprastų klaidų Eglė ir viskas gaunasi tvarkingai. Devyni keturi.
Maudy klaida, neturėtų daryti tokių klaidų. Apskritai reikia tokia situacija greitai pabaigti tą setą, neduoti net varžovui pagalvoti apie galimybę vytis, turint tokią persvarą. 10-5. Labai, žinokit, dažnai būna tokių atvejų stalo tenise, kad netgi vedant 10-4, vat, prieš metus laiko buvo toks tikimas, vokietis žaidė prieš kinietį, šiuo metu antra, trečia pasaulio raketė ir lemiam setė pralašinė 10-4 ir jam pavyko laimėti 13-11. Įsivaizduokit, ant kiek yra psichologiškai žmogus ramesnis ir vat, kinietis, vat, tiesiog pačiam teko žiūrėti tą sutikimą, pakeitė ir spalvą, ir viską žmogus, ir tiesiog sutrikęs žiūrėjo į lubas ir į trenerį, nežinodamas, ką daryti ir kaip tašką pelnyti. Ir vat, nu, skaičiaus 40, pralašinėjant, Timo Bolas, vokietis, iškovojo pergalę. Taip kad 9-5, toksai rezultatas, tai čia stalo tenise dar nieko nesakantis labai. Laimėjo Beglė antrąjį setą, taigi 1-1 pagal setus. Kitas dalykas vėlgi stalo tenisas tuom ir žavus, kad čia nėra laiko limito, negali turėti tos persvaros, kaip kituose sportuose, kurie gali ramiai pabaigti rungtynes, turi pats surinkti visus reikiamus taškus ir tik tuomet iškovosi pergalę. Taip, kada žaidžia dvi polėjus, ne, be tokių atsitikimų nebūna, bet vis dėlto stalo tenise yra toks dalykas, kaip reiškia, limituotas setas. Man atrodo, jeigu viršė 12 minučių, būna skaičiuojami smūgiai. Aiškia, jeigu teisėjai nuėma laiką ir ilgiau negu 12 minučių žaidžiamas setas, po to vyksta žaidimas po vieną padavimą ir paduodantis žaidėjas turi, reiškia, 12 smūgio laimėti tašką. Jeigu jisai nelaimi, priešininkas atmeta tą 12 kamuolį, taškas atitenka tam sportininkui, kuris priiminėja. Bet čia dažniausiai būna, kada žaidžia gynėjas prieš polėją. Nes va matot, kada žaidžia du polėjai, vienas, du ir taškas pasibaigia. O gynėjai būna vat, iki 8 ir net iki 12 smūgių ir tie kamuoliai pjaustami, tapsuojami, žodžiu, vyksta daug lėčiau žaidimas. 2-2, tokia trečio seto pradžia. Vėl įsiveržė į priekį Lietuvos atstovė, 3-2. Na, vėlgi svarbus. Trečiasis setas, esant rezultatui 1-1. Taip, trečias setas yra labai svarbus, nes toks perlaužiamas, bet kaip ir minėjau, netgi pralašinėjant 2-0, galima susikaupti ir įvertinus priešininkus silpnąsias pusės ištraukti pergalę. Na, viskas be abejo įmanoma. Eglė neturėtų skubėti pagal viską, kadangi Izraelio sportininkai praktiškai žaidžia tokį gynybinę poziciją užėmus, beveik neatakoja, atsimušinėja, tai manyčiau, kad galima būtų kartais ir palaikyti kamuolį. Mes galime trumpam prisiminti ir tą pirmąją kovą su Izraelio komanda, kuomet buvo mėta 3-1, tuomet ten buvo Rūta Paškauskienė, Auksė Rasimavičienė ir Ugnė Baskutytė. Šiandien ta sudėtis kiek kitokia, kaip ir minėjom Eglė Stuckytė, taip pat Vitalį Venskutį ir Ugnė Baskutytė. Taip, tas varžybas, kaip ir jau prisimenam, laimėjo Lietuvos komanda 3-1. Eglė taip pat vyko į Izraelį, bet jinai buvo gavusi traumą ir nežaidė už komandą. Buvo pasitempus čiurną labai stipriai ir negalėjo startuoti. Tai va, kadangi vis tiek mūsų laikų geriausia sportininkai ir šiuo metu yra trenerė Rūta Paškauskienė, davė 2 taškus užtikrintai. Kai žaidžia Rūta, visada yra toks kaip
didžiulis ramstis komandai, nes... Trenerė parodė gerą pavyzdį savo komandai. Ir pavyzdį, ir taškai, jos visada užtikrinti yra prieš tokio vidutinio lygio žaidėjas, tai jau visada esam praktiškai tikri, kad bus tie du taškai iš jos pusės. 9-5. Na, vėlgi, reikia prisiminti, kad Rūta žibėjo ir tarptautinė arenai, kuomet buvo aukščiausias formas, tad tikrai ryškiai žaidėja buvo Europoje, tad nieko keisto, kad tik iš šiol tas aukštas lygis išsilaikęs. Apie Rūtą galim šnekėti labai ilgai ir daug, kadangi netgi vat, ir šiemet rugsėjo mėnesį Ispanijoje buvo Europos čempionatas asmeninis ir Rūtai vėl pavyko laimėti 18 medalį. Įsivaizduokit, 18 medalių, čia nemanau, kad kažkurį tai sporto šakai galėtų pasigirti kažkokiais panašiais rezultatais, arba bent jau vienas iš, jeigu vimtų komandinės, kad vienas sportininkas galėtų tokį laiką išsilaikyti tokiam aukštam lygį. Ir... A taip, gyva legenda. Čia trečiasis setas, kurį laimi Lietuvos atstovė, taigi 2-1 pagal setus, o setas baigėsi 11-6 jos naudai. Na, dabar vėlgi ketvirtasis setas. Reikia užbaigti visus reikalus šiame sete ir vėlgi žinant, kad, kad Eglė yra stipresnė sportininkė, manau ir pati tai žino, tas penktasis setas, manau, nebūtų jai labai jau į naudą. Šiaip ar taip paprastai tai yra silpnesnių sportininkų pranašumas davesti iki maksimumo kovo ir tuomet tikėtis, kad favoritams atsiras papildomą spaudimą. Taip, labai dažnai taip atsitinka, kada silpnesnis sportininkas tiesiog būna užsivedęs, dega ir jam neturi ką prarasti ir daug lengviau žaisti visuomet prieš stipresnį priešininką. Ir dažnai būna toks, ten paminėsim tokį rusišką žodį mandraž, kaip sakant, sportininkas gauna jaudulį ir susikaustojus, o silpnesnis varžovas kaip tik užsivedęs ir būna tokio atveju, kad ir silpnesnis sportininkas laimė. Čia ketvirtasis setas netrukus. Kaip ir sakiau, kad jeigu Eglė sėkmingai paskirstis kamuolius, kaip matėm tam antram setė, tiesiog kokius 5 seisus. Na, čia iš jos reakcijos matom, kad pati nelabai supranta, ką čia padarė. Labai apmaudį klaidą jau Izraelio atstovė atsitraukius nuo stalo. Eglė labai gražiai norėjo pritrumpinti, bet nepavyko, pataikė ir kamuoliukas į kampą. Dar kartą klysta Eglė ir 3-0 jau priekyje Izraelio atstovė. Na, šiandien kol kas ko nematome, na, tų, pavadinkime, sėkmės taškų, kuomet kamuoliukas liečia stalo kampą, kuomet pakeičia skriejimo kryptį nuo tinklo. Kol kas tų situacijų beveik nebuvo. Na, bent jau aš neatsimenu nei vienos. 4-1 pirmieji Eglės taškai. Norėčiau tą... Paminėt apie tos taškus būna, kaip vadinami, fuksai, reiškia, kai kamuoliukas pataiko į stalo kampą arba liečia tinklelį ir nukrenta šalia. Bet stalo tenisas, manau, kad kaip ir dauguma mūsų stalo teniso gerbėjų skaito, kad yra džentelmeniška sporto šaka ir po tokio laimėto taško dažnai sportininkai tiesiog atsiprašo, nors taip... kaip ir pasakysim, kad toksai žaidimas ir atrodytų, kas čia tokio, bet palyginus, vat, dabar vat, nesiniai vat, teko žiūrėti ir tinklinio komandas, tai ten net tokie dalykai yra, kad nepadavus padavimo, kitos komandos žaidėjai šukiniai ir džiaugis, lyg jie būtų uždirbę tą tašką, bet iš tikrųjų tai sportininkas tiesiog nepataikė į aikštelę, o stalo tenise pačiam, kaip minėjau, teko ir Europos, ir pasaulio čempionatuose ypač labai aukšto lygio sportininkai, netgi nepamačius teisėjams, kad būtų, tarkim, pataikyta į stalo kampo,
profesionalų sportininkai prisipažįsta, kad buvo kamuolys pataikytas ir jie, jeigu teisėjas nesutinka, jie tiesiog nepadoda padavimo. Atiduoda tą tašką varžovai. Atiduoda tą tašką varžovai ir, kaip sakau, džentelmeniškas. Tas fair play vadinamas. Pastaruoju metu apskritai sportuose po truputį populiarėja tos tendencijos ir džiugu iš tikrųjų, kad taip yra. Stalo tenisą, kai tokie greičiai, tikrai galima neįvertinti visų aspektų. Bet nežiūrinti tai, pavyzdžiui, kiniečiai labai dažnai mėgsta papiknaudžiauti arba psichologinis spaudimas, jie mato, kad tarkim, kaip pavyzdį, kad lyg tai kamuoliukas pataiko į kampą stalo, bet yra, kaip matom, vat, stalas breuna ir jeigu pataiko į breuna, į šoną vadinama, tai nesiskaito, kad pataikė į stalą, jeigu tik į kampą. Bet vat kiniečiai labai dažnai pradeda ginčytis, kad buvo žiūrėkime televizijai, ta traukiamas laikas ir taip psichologiškai daromas spaudimas priešininkui. Tai vat kiniečiai labai šitą. O europiečiai daugiau džentelmeniškai tikrai. 5-5 pasivėglė savo varžovę po nesėkmingos pradžios. Beje, buvo paprašę pertraukėlės Izraelio atstovai ir kol kas bent jau panašu, kad didelės įtakos tai nedaro. Dabar vėl matome Eglės skubą. Manau, kad reikėtų pradėti vis dėlto polimą į vidurį arba į dešinę, bet kaip jau matom, Izraelio atstovai žaidžia gryną saugumo tokį stilių ir nepuola ir nereikia skubėti per daug, nes tik iš dešinės kartais pagreitina tą vadinamą bloką, bet topsų nematėm nei vieno iki šiol. Pirmas, ką tik pasakė, ir buvo kaip tik topsas padarytas. 7-6 prieki Izraelio atstovė. Tas lygus. Nu vėl, kaip pastebėjot, Eglė lyg užsimojo daryti strižainę, bet padarė tiesi liniją ir Izraelio atstovė nebuvo pasiruošę šitam smūgiui. Vėl apmaudį klaidą, nes tokių klaidų neturėtų daryti Eglė. Na, dabar klysta varžovė. Kaip pastebėjot, Eglė padėjo su juoda guma, ten, kur yra dantukai ir kamuolys buvo nepasuktas ir buvo priimta ir už stalo kamuolys. Čia užtikrinta ataka. Labai gražiai Eglė priejo prie kamuolio, nes kamuolys, kaip matėm, leidosi, bet vis dėlto pavyko į. Ir čia teisėjai net subejojo, kam skiri tašką, čia galiausiai skiri Izraelio stovai. 9-9. Ir lemiamos šiuose akimirkos gali būt, kad tai bus lemiamos ir šios pirmosios dvikovos akimirkos. Ir Izraelio atstovė pelno tašką. Antras padavimas, taip pažiūrėsime. Vėl padavimas bus su dantukais. Geras taškas. O toks jausmas, kad kartais Eglės smūgiuoja į tą poziciją, kur priešininkai tiesiog nepatogu priimti. Kamuoliuką taiko tarp kūno ir rankos ir dažnai tai pasiteisina. Ne visai su to sutikčiau, matot, vis tiek tie judesiai yra panašus, pažiūrėkime, aišku, po to. Čia match pointas gali būti. Taip, ir Eglė laimė šį pirmąjį mačą. 12-10 laimėtas ketvirtasis setas, taigi pirmą pralaimėjo, po to 3 iš eilės pergalės ir 1-0 Lietuva išsiveržė į priekį. Gerai, kad Eglė laimėjo, nes penktas setas yra visada sudėtingas, jis yra labai, labai paskui, labai svarbi pradžia būtų, kas išeitų į priekį.
Nes lieka ne taip daug po to taškų ir sportininkai labai psichologiškai pradeda tampa įsitempę ir bet kaip matėm, baigėsi viskas sėkmingai. Eglė padėjo 3 padėjimus su dantukais. Ir sėkmingas palimas buvo po to. O dabar laukia antroji dvikova Vitalija Venskutė prieš Vital Karlin. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Kągi tęsiasi šis Lietuvos ir Izraelio komandų mūšis. Netrukus grįž prie mūsų Artūras Arlovas. Turi šiokių tokių pareigų susijusių su vyrų rinktinė. Beje, vyrų rinktinė, kaip ir kalbėjom, 19.30 numatytas šis mūšis. Atskira transliacija delfi.tv.lt platformoje. Tad galėsite stebėti ir tą mūšį. Čia mūsų laukia dvikova, kurie susikaus Vitalija Venskutė ir Karlin Vital, kol kas kaip jau ir įprasta, trumpas apšilimas, trumpai sportininkė susipažinti su stalu, su sąlygomis, su, galbūt galės prisiminti, kaip čia viskas yra, jo labiau, kad prieš šį mačą tikrai turėjo galimybės visos sportininkės apšilti būtent prie pagrindinio stalo, tuom beje ir naudojasi, dabar galimybė tiesiog prisiminti būtent tą stalą ir na, visai netrukus minutėlė kita ir startuos ir antroji dvikova. Artūrai, jūsų nuomonė, antrasis mačas tarp šių dviejų sportininkių. Kažko panašaus galima tikėtis? Aš manau, kad Vitalija turėtų susiduroti, netgi matosi, kaip Izraelio sportininkai įsitempusi šiek tiek. Ir matosi, kad jinai pakankamai jauna, nors, nu, aišku, mūsų Vitalija irgi ne pensininkai, bet Vitalija va, dabar ir startavo irgi Europos čempionatą. Ispanijoje ir šiuo metu žaidžia Vokietijos klube. Daug treniruojasi, manau, kad turėtų įveikti Izraelio stovę. Na, kalbant apie amžių, galima prisiminti tą pačią Korneliją ir Iliškytę, kuri taip pat jauna, dar tikrai jauna sportininkė, tačiau dabar ko gero traukia rinktinės lygį. Nu, manyčiau, kad žodis jauna per mažai yra labai jauna, bet kaip ir galima pabrėžti, kad dabar buvo jinai papuolus į Europos jaunučių rinktinę. Tai čia didžiulis pasiekimas, be abejo, labai didelis pasiekimas mūsų Lietuvos stalo tenisui. Ir be to jinai jau 2 metai startuoja už Lietuvos saugus rinktinę ir yra pakankamai užtikrinta sportininkė. Ir galima pasakyti, kad padarė sensaciją Europos saugusių čempionatė papuldamai į stipriausių 64. Nes didžiulė ten yra atranka, didžiulė konkurencija ir labai jinai sunkiai pralošė prieš rusų atstovę, kuri yra iki 21 metų antra raketė pasaulyje pagal reitingą. Pralošė tik tai 4-3, o po to įveikusi prancūzė, jai pavyko žaisti tokį play-offą, kur jinai vėl sėkmingai sužaidė, laimėjo ir papuolė į 64. Galima paminėti tokius sportininkus kaip Danas Meis, kuris buvo ir Europos čempionas, ir pasaulio trečias, kuriam nepavyko papulti 64 suaugusių. Tai va, tai Kornelija yra be abejo
šiuo metu viena perspektyviausia mūsų sportininkė. Gal netgi būtų galima sakyti, kad auga pamaina Rūtai Paškauskiniai. Kaip ir kalbėjom, labai jau talentinga ir perspektyvi žaidėja. Norėtųsi labai, kad taip ir būtų, nes bent jau aš visada už mūsų sportininkus sergu ir tikrai labai gaila, kad joms ir su sesė nepavyko Europos čempionate šiemet iškovoti medalį, bet buvo labai arti pergalės komandiniams sutikimai. Bet kad jinai perspektyvi ir pamaina auganti, tai be abejo. Na ir turbūt vėlgi reikia pasidžiūrėti, kad Lietuvos stalo tenisui nereikia užsienio šalių atletų invazijos, kas būdinga turbūt labiausiai vis tik tai Azijos šalims ir būdinga, kad Kinijos įvairių sportininkų, kurie nepatenka į labai jau stiprią jų komandą, dažnai keičia pilietybės ir tokiu būdu gauna tą teisę žaisti įvairiuose čempionatuose. Kas liečia pilietybės, mano nuomonė, aš tikrai labai prieštaraučiau tokius dalykus, kadangi, kaip pavyzdį pasakysiu, vat, praeitais metais Europos top 12 saugusių pirminybėse žaidžia, įsivaizduokit, 4 azijietės, tai kokia šiai Europos top 12. Bet taip, taip, bet, apie dar kalbam. Teisyklės tą leidžia ir nieko nepadarysim. Norint žaisti jaunučių jaunių grupėje, reikia pragyventi keletą metų toj šalyje, paprašius pilietybės, o suaugusiu, man atrodo, 8 metus reikia išgyventi, kad galėtų startuoti už suaugusių rinktinę. Čia 7-5 priekyje. Vitalija užtikrintai pradėjo setą, tačiau varžovė po truputį vėjasi. Nieko, Vitalija pakankamai moka žaisti iš abiejų pusių, galingai tiek iš kairės, tiek iš dešinės. Pas jos pasabyti sportininkas jau nebėra dantukų, kaip prieš tai buvo. Ir Vitalija sugeba valdyti abidį pusės. Na, sumažėjo persvarą iki minimumo. Statas lygus, 7-7. Aš tada Vitalija pasirinko ilgą greitą padavimą, bet Žiūrelė atstovė buvo pasiruošę šitam. Taip pat aktyviai žaidžia iš kairės Žiūrelė atstovė, bet kaip pastebėjot, visuomet praktiškai visi taškai vyksta įstrižainiam. Priešininkų vėl klaida. Tik tiek, kad dabar du Lietuvos atstovės padavimai, tai teoriškai šiokį tokį pranašumą be abejo čia turi. Taip, padavimai stalo tenis ir labai svarbus yra. Atrodo, kad kas čia yra, bet galima paduoti įvairiausiam sekimo kryptim ir dažnai daug dirbantis sportininkai ant padavimų laimi nemažai taškų. Na, grubiai paėmus, turbūt galima tiesiog užprogramuoti to taško seką. Tai yra kaip turėtų jisai vystytis nuo tam tikro padavimo, galima atkeitis tam tikro atsakymą, be abejo. Pažiūrėkime, 18. Vitalija sužaidė atsargiai ir galbūt net rizikuodama, papjaudama giliai į dešinį. Tai buvo sėkmingas. Pirmoje set point Izraelio atstovė neišnaudoja. Rezultatas lygus. Antrasis taip pat neišnaudotas. Izraelio atstovė žaidė tiesią liniją. Čia yra rizikingas ir gana sudėtingas smūgis ir nepavyko jį pataikyti už tai. Na čia. Štai tokia klaida. Taip, tokių klaidų rinktinės nariai neturėtų daryti. Taip ir grįžom prie to pokalbio, kad buvo čia pasisekė. Kabintas tinklelis, buvo kaip mes vadinam fuksas. Kai kabina tinklelį, kamuoliukas tiesiog sustoja ir reikia padaryti nedidelę pauzelę. Buvo paduotas vėl ilgas padavimas.
turi ir sėkmingą ataką. Ar klysta dar kartą Lietuvos atstovai ir vėl pralaimimas pirmasis setas 13-11? Taip, matosi, kad pradžia labai aktyviai Vitalija pradėjo ir pradėjo viską polime. Galas sužaidė jau gana pasyviai. Leido atakuoti Izraelio atstovai. Na, žiūrėsime, kaip pasikeis jos žaidimas po šios pertraukėlės, be abejo, turės tam patarimų ir rinktinės trenerė. Ir manau, kad Rūta Paškauskienė tikrai duos labai akcentuotų patarimų. Žiūrėsime, kaip keisi žaidimas. Netgi iš šono matom, kaip Rūta sako, kad reiktų žaisti dažniau tiesią liniją. Nes Vitalija visuomet žaidžia įstrižainės iš kairio kampo į dešinio kampą. Iš kairį kampą į kairį kampą, iš dešinės į dešinį. Tai sportininkai tiesiog jau būna pasiruošus tam. Reiktų pakeisti kryptį. Ir kaip aš vat, iš šono žiūriu, kad būtent tą rūtą ir rodė. Kągi, netrukus antrasis setas. 1-0 priekį Izraelio atstovė. Pradžia labai svarbi, jeigu Izraelio atstovė išėjtų į priekį, būtų nelengva labai būtų vytis po to. O kol kas sėkmingiau pradės apie Lietuvos atstovę, Vitalija Venskutė pelno pirmąjį tašką. Kaip matote, abidį sportininkai žaidžia paleiškia polimo stilių ir kas pradeda praktiškai ataką, taip visuomet laimi taškus. Vitalija pradėjo žaisti pasivėrį, išsigando ir šiek tiek, mano nuomonė, neturėtų taip pradės. Turėtų pati pradėti atakas. Na, geras to pavyzdys. Taip, polimas visada yra stiprybė, kaip sakant, ir kaip pastebėjom, kas puola, tas ir laimė taškus. Na, yra tų pačių super gerų gynėjų, tačiau nepanašu, kad tokia būtų Izraelio atstovė. Gynėjas, stalo tenisai yra visiškai kitaip, būna saugai tokie kaip pristatinėtojai ir būna grini gynėjai, kurie dažnai, aišku, perėmė į ataką, bet ten yra visas veiksmas kitaip žaidžiamas. Reiškia, vienas sportininkas puola, kitas atsimušinė gynasi, atsitraukęs toli nuo stalo. Ir dabar iš viso vat, ant tiek yra didžiuliai greičiai, kad jeigu gynėjas nebepuola, yra nepaprastai sunku atsilaikyti prieš polėjus. Todėl pradėjo labai dažnai praktikuoti, gynėjai pereina atgal į kontrapolimą ir žaidžia panašų žaidimą kaip ir polėjai. Topsus nesuprasi, kas iš jų gynėjas, kas polėjas. Gerą atkarpą žaidžia Lietuvos atstovė, 6-3 jau priekyje. Nepadėjo padėjimo Izraelį. Pelna padėjimo. Taško. Na, tuo pačiu atsako ir Vitalija. Labai pratingai visų žaidė, greitas padavimas buvo į vidurio stalą. Yra sudėtingiausia vieta priešininkui, vidurio stalas. Vėl matote, vėl buvo padavimas į vidurį ir vėl sėkmingai pabaiga. Ne 4 priekyje Lietuvos atstovė, neblogos galimybės išlyginti rezultatą šiame mače. Stalo kampas švariai, matėm, Vitalija atsiprašė. Tai buvo labai reikalingas taškas tikrai.
Pagaliau Vitalija sužaidė tiesią liniją, tai aš minėjau, kad treneris sakė. Ir iš karto nelaukė varžovė į tą pusę atakos. Na, šitas setas apskritai gali būti labai naudingas Lietuvos atstovei. Tiesiog pajausta savo žaidimo ritmą. Visiškai kitas vaizdas nei matytas pirmame sete. Labiau nori laimėti. Labiau nori laimėti, panašu, kad kiek paskuba. Po 16 dar nemažas, nemaža atkarpa. Bet laimė. Vėl, kaip matėm, buvo padarytas Vitalijos kontrapakspinas į vidurį stalą ir vėl buvo sėkmingai. 11-6. Antrasis setas, kurį laimė Vitalija Venskutė ir rezultatas tampa 1-1. Taigi dar bent 2 setai šiame mūšyje ir apriminsime, kad Lietuvos rinktinė po Eglės Stuckytės pergalės priekyje 1-0. Taip, šešios varžybos, kaip ir galiu pasakyti, vyksta komandinės, aiškiai būna pirma raketė, antra ir trečia. Pirma, antra raketė esant reikalui gali žaisti po 2 susitikimus, trečia tik tai vieną susitikimą. Taigi, jeigu skaičius, tarkim, bus 2-1 kažkurios komandos naudai, vėl išeis žaisti Eglė. Laukiame. Trečiojo seto pradžios. Aš šį kartą toks jausmas vėlgi matome Lietuvos rinktinės trenerį Rūtą Paškauskienę, lyg tai mažiau dabar jau tų pastabų. Turėjo, be abejo, turėjo ką pasakyti. Man asmeniškai labai malonu, kad Rūta vis dar neišeina iš to didžiojo sporto ir dar labiau malonu, kad jinai yra rinktinės trenerė, nes manau, kad tikrai didžiulis pavyzdys yra visam mūsų sportui ir didžiulis autoritetas. Manau, kad sportininkai turėtų tai įvertinti tai. 2-0 setą pradeda Lietuvos atstovė. Buvo pakeistas vieną riešų. Buvo užsimotę, buvo nuplanuota žaisti iš dešinės į dešinę, bet vienu riešu pasukimo ir kamuolys nuskriejo tiesią liniją ir Vitalija net nesureagavo į kamuolį. Dabar aiškiai Izraelio stovi labai jau irgi nori stipriai sužaisti, irgi skuba ir nesėkmingai. 3-1. Ir vėl užtikrinta seto pradžia, ką ir matėme bei ir antrajame sete. Labai gera pradžia. Vitalija turėtų nelabai skubėti irgi. 5-1. Vitalija kontratakuot labai greitų kontrasmūgį, bet nepavyko jį pataikyti. Ir vėl klysta varžovė, be šiame sete dažnokai klysta Izraelio atstovė. Vitalija pradėjo žaisti treneris, greičiausiai treneris patarimu, kaip matėt, vėl buvo sužaista į vidurį į centrą stalą ir sėkminga ataka. Aštuoni du, nu čia jau užtikrintai artėja Lietuvė prie pergalės šiame trečiajame sete. Gerą patraukimą. Išlaukęs su pauzė, ištraukęs labai stiprų patrauk, padarė topspiną ir kamuolys nuskriejo už stalo priešininkai. Čia liečia tinklą padavimas, teks kartuot. Ir pilgokos pauzės Izraelio atstovė pelno taškus 9-3. Ok,
kaip matom, sportininkai paėma rankšluščius. Rankštus tik tokį trumpą pauzelį galima padaryti tarp po šešių kamuolių sužaistų. Dar vienas Lietuvos atstovės taškas, 10-3. Septyni set pointai, setą laimintis padavimai buvo, liko šeši. Buvo labai sudėtingas padavimas. Labai suprantu, kodėl Izraelis stojo tik dabar pradėjo padavinėti dešinę, bet jeigu šitis tęsis mūsų sudėtinga Vitalija, supriėmė į mūsų snaruotų. A, viskas uždaromas setas, 11-5, Lietuvos atstovės pergalė ir rezultatas tampa 2-1 pagal setos. Kągi, trumputė pertraukėlė, vėl trenerių patarimai ir sprendžiant iš to, ką matėme antrajame ir trečiajame setuose, Lietuvos atstovė Eglė, atsiprašau, Vitalija Venskutė, pagavo neblogą bangą ir panašu, kad pasiruošusi užbaigti šią dvikovą būtent šiame sete. Vienas. Vienas priekyje Vitalija Venskutė. Vėl labai sėkmingai buvo sužaisti į centrą stalo ir, kaip minėjau, sėkmė. A čia vėl tas sėkmės šypsnis ir nieko čia nepadarysi. Nieko čia nepadarysi, tiesiog taip kartais būna ir 4-1 priekyje Lietuvos atstovė, o Izraelio komanda prašo pertraukėlės. Taip, vieną kartą susitikimo metu leidžiamas pertraukėlė, kada treneris jaučia, kad reiktų duoti teigiamų patarimų sportininkui, ta pertraukėlė gali tęstis vieną minutę. Jeigu treneris paėmęs pertraukėlę, nori nutraukti, turi antrą priešininkai taip pat baigti patarimus. Kaip matom, iki šiol Izraelio treneris paėmęs pertraukėlį, iki šiol bando aiškinti kažką tai ir nurodyti, kur yra silpnos vietos iš Italijos, bet pažiūrėsim, ar jį tai įvertins. Na, vienas dalykas yra nurodyti silpnas vietas, kitas dalykas mokėtis išnaudoti. Taip, be abejo, čia yra stipriausia stalo teniso vieta, psichologija ir labai dažnai būna, kad treneris bando sportininkui parodyti silpnas vietas ir pasakyti ir daro patarimus, kad žaisti į tam tikrą vietą. Sportininkai vis tiek žaidžia taip, kaip jiem atrodo, arba tiesiog nesugeba susidoroti. Žaidžia ten, kur jiem patogu patiem. 6-1 priekyje
Vitalija Venskutė. Vėl stipri seto pradžia. Čia turėtų būti ir... Vėl matom, buvo kamuolys paleistas į vidurio stalą ir tiesiog, kaip ir Eglė, dažnai padarydavo vadinamą eisą. Spartinkė nepataikė į kamuolį net. 7-2. A toks jausmas, kad Izraelio sportininkė jau pati truputį psichologiškai palūžus pradeda ir daugiau rizikuoti. Ir... Taip, kaip pradžioje aš minėjau, kad dažnai silpnesnis sportininkas parodo didesnį iniciatyvą ir jam sekasi ir kartais būna ir tie fuksai ir taip ir stipresnis dažnai sutrinka, bet taip mes džiaugiamės, kad Vitalija nepalūžo. Ir matosi vis tiek, kad jinai aiškiai pajėgesnė ir susikaupusi, galbūt treneris patarimų dėka, ir galbūt psichologiškai stipri ir susitvarkė ir matom. Čia nesėkmingas bandymas, 10-4. Tačiau vėlgi daugybę progų laimėti šį setą ir šią tarpusavą dvikovą ir tokiu atveju Lietuva išsiveržtų į priekį 2-0. Viskas. 11-4 ketvirtajame sete ir Lietuva pagal iki šiol matytas rungtynės priekyje 2-0. Kągi... Dabar laukia Ugnės Baskutytės ir Karinas Adamski. Dvikova kūrybėje gali būti paskutinė šioje akistatoje. Taip, kaip ir minėjau, kad būtų treneriai nustato, kas žais trečių numerių, nes trečias numeris žaidžia tik tai vieną sutikimą ir dažniausiai būna, dažnai būna, tai yra taip, kad tarkim yra vienas lyderis, kaip galima paminėti mūsų komandą, jeigu turėdami tokią rūtą, kur būtų tikimasi iš rūtos 2 taškai ir antrą numerį dažnai galima statyti į trečią. Bet manau, kad visos šitas atvykusios sportininkės yra panašaus lygio ir turėtų būti ten irgi nelabai pajėgi sportininkė. A žiūrėsime, kokiegi ten bus ta kova, kokia situacija, kaip viskas baigsis trečioje kovoje. Nu, mes kol kas padarykime trumpą reklaminę pauzelę. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Kągi, grįžtame į Vilnių, čia trečioji dvikova ir Ugnė Baskutytė prieš Kariną Adamskį. Dvi trečiosios rinktinių sportininkės, būtent ši dvikova bus vienintelė joms abiem. Galbūt net ir paskutinė ir abiem ekipam. Na, po jų mes lauksime vyrų. Dvikova su Airijos komanda, kuri jau taip pat buvo įveikta išvykoje 3-0 ir... Artūrai, galbūt kiek plačiau apie tą vyrų laukiantį mūšį, apie galbūt net ir pirmąjį susitikimą Airijoje?
pirmas tikimas Airijoje, mes žaidėm svečiuose pas juos ir baigėsi labai sėkmingai mūsų ekipos reiškia. Mes laimėjom 3-0, visi sportininkai laimėjo po 3-0, nedavė nei vieno seto šeimininkam, ir, bet kaip minėjau, mūsų komanda buvo pilnos sudėties. Labai gaila, kad dažnai mums tenka vykti tik tai po 3, galėtų vykti ir 4, kad ar traumos, ar neformas, ar dar kitokių priežasčių galima būtų pakeisti sportininkus. Va čia yra finansinė tokia problema stalo tenise, bet manau, kad grįžkim prie to žaidimo, kad mums pavyko laimėti 3-0 ir mūsų komanda nebus pirmos sudėties, bet... Na, iš esmės ir tų pokyčių nėra daug. Taip. Ir šiemet dar prie to pačio galėčiau pasigirti. Mūsų vyrų rinktinė iškovojo pasaulio čempionate 3. divizione 1. vietą. Čia, ko gero, labai įvyko pirmą kartą toks atsitikimas. Visada yra sunkiau išeiti į 2. divizioną, negu išsilaikyti. Ir mūsų vyrai sugebėjo laimėti 1. vietą, kaip sakaučiau. Didžiulė pergalė vyrų rinktinėje mūsų ir... Nu, ir vyrai įgyjo patyrimą ir, manyčiau, turėtumėm susitvarkyti su Airiais ir namuose tą problemą. O čia prasidėjo šį dvikovą, tarp Ugnės Baskutytės ir Karinos Adamskijai, 1-1, kol kas. Žinau, kai kliūna į tinklą Lietuvos atstovę kol kas. Galbūt reikia ir apsiprasti. Kaip prieš tai žaidžiusius abidės mūsų sportininkės, pirmą setę pralošusius, bet to susikoncentravo ir sėkmingai įveikė savo varžovės. Tai visai nesiseka Ugniai. Dažnokai klysta būtent į nevaržovę savo atakomis pilno taškus, o Lietuvos atstovė nepataiko į stalą arba į tinklą pataiko. Dar viena tokia papildo. Abidys sportininkai žaidžia švarų kolėjiško žaidimo stilių turi ir kol kas daro labai paprastas kadas ir ne. Tik ir dabar. Na ir 7-1 atsilikinėje. Na, visas klaidas vos nevienodas. Tas ir yra vat, stalo tenise, kad atrodo, kad per apšilimą visi gražiai žaidžia, visi polėjai, visi puolam, bet tas ir yra sudėtingiausias padavimas, prieimimas. Susidarot su padavimu ir po to priimti priešinko padavimą. Labai svarbus, kaip viskas įvyksta. Jeigu priešingas padodo sudėtingą padavimą ir iškelia aukštesnį kamuolį, iš karto padavinėtas gali labai agresyvų puolimą. Todėl labai padavimus reikia treniruotis. Na ir vėl tinklas. Vėl kamuoliukas liečia tinklą ir būtent dėl to nepataiko į varžovės stalo pusę. Kaip ir galima būtų paminėti, kad Ugnės kairė pusė yra, mano manimi, stipresnė. Daro klaidas iš jos. 9-5 šiuo metu rezultatas šiame sete. Ir 10-5 varžovė turi 5 galimybės laimėti pirmąjį setą. Dabar matėm
jeigu neturėtų kaip ir paduoti trumpą padavimą į dešinę, bet paskutiniu momentu pakeitė riešų, sąskaitą padavė greitą padavimą į kairę. Ir viskas, varžovė laimė šį setą, 11-6. Taip, kaip matėm, Agnė labai susikaušęs ir padaryti labai daug paprastų klaidų. Taip galima pasakyti paprastų klaidų, štai ir nepavyko laimėti. Na taip, iš tikrųjų, dauguma taškų šiame sete tiek jos, tiek varžovės buvo pelnyti būtent po jos atakų arba po jos klaidų. O mes gavome vyrų susitikimo protokolą. Artūrai, kaip atsvertinė, kokia situacija? A, būna ten vėlgi šiokie tokie burtai, reikia turbūt prisiminti ir tai, kad nėra tai tiesiog plikas protokolas, ten vis laik sužinai kažką naujo. Žaidžiant tokio rango varžybas, šeimininkai turi teisę pasirinkti raidę, kas ir liečia ir mus dabar, tai mums atiteko raidė A. Ir pirmo numeriu žais Rimas Lėsėvas, antru Alfredas Udra ir trečiu Matas Kučas. Tai va, pasitarė su vyrais, sprendėm padaryti tokią sutartį ir manau, kad mums pavyks veikti airius ir namuose. Nu, vėl. Sėkmingiausia ta parada Izraelio atstovė, 1-0 į priekį. Vienas. Taip pat vėl Izraelio stovė labai agresyviai puolai ir jau pavyksta laimėti taškus. Ugnė žaidžia, bando žaisti atsimušimo ir nespėjo sureaguoti. 2-2. Ir vėl klaidos. Manau, kad tokio lygio varžybos labai duoda didelės patirties sportininkams, kadangi kad ir žaidžiant namuose ar svečiuose vis tiek jaučiama visas dėmesys į vieną stalą. Sportininkas tą jaučia ir žiūrovų palaikymas labai svarbus yra. Bet, sakau, psichologiškai labai svarbus tokie mačiai yra sportininkams. 4-3. Na, šiuose to pradžia netokia prasta, kaip prieš tai matytame. Bet apie ką minėjau, apie Ugnės agresyvų tokį kontrapolimą iš kairės, čia jos yra arkliukas. 5-4 jau priekyje. Na, toks jausmas, kad vienas kitas epizodas būtų sėkmingas, gautųsi, pajaustų savo žaidimą ir ko gero visai kitas būtų nusiteikimas. Netokių turbūt taškų norėtųsi būnant treneriu, taškas be jokios abejonės, tačiau tikrai netaip norėtųsi, kad jie būtų pelnami. Taip, bet kaip ir minėjau, taškas yra taškas ir norėtųsi užtikrintumą. Po truputį matosi, jeigu net truputį atsigavome psichologiškai ir tiesiog matosi, kad daro mažiau paprastų klaidų, nors dabar vėl 7-5, jinai priekia. Čia gražus taškas, padovanoja keletą tokių smūgių abi sportininkės.
Kaip ir galima buvo nujausti, tašką laimi Lietuvos atstovė, kuri ir kontroliavo šią ataką. Galim paminėti, kad tai labai svarbus taškas šitam sete. Gali būti skaičius po 7 jau. Mato, 9-6 jau yra... Gerokai ramiau. Gerokai gera persvara. Septyni. Devyni, aštuoni. Neužtikrintai žaidžiai, nereikėtų perėti polimą vis dėlto. Turėjo gerą persvarą, galima buvo rizikuoti. Norėt atsargiai sužaisti priešinko klaidos. Na ir pralaimė atkarpa 3-0. Ir trumpa pertraukėlė, kaip minėjau, galima daryti pertraukėlę apie 6 taškus. Sportininkai turi galimybę nusivaldyti prakaitą. Na ir ugnė bus kutyti ir šiame sete. Lemiamų momentų besivienčios vaidmenyje 10-9 šansas varžovė laimėti ir antrąjį setą. Pastebėjo atsakingai sužaidimas 10-9 toks pavojingas skaičius, kur galėjo būti ir pabaiga, o dabar skaičius yra 10-10. Dabar atsiranda klaidos galimybė ir ta klaida iš karto ir įvyksta. Dabar vėl ugnė ant prarajos krašto, vėl klys nebegali šį mestą. Ir ta klaida vėl. 12-10, varžovė laimė šį setą. Tai ta galimybė turėjo 9-6 vesdama ugnį. Turėjo vis dėlto bandyti atakuoti. Visą laiką nori sužaisti ant klaidos. Mano manimu, neteisinga taktika. Kaip matom dabar Izraelio treneris labai aktyviai komentuoja ir rodo klaidas ir reikia daryti, bet mano praktikoje rodo, kad dažniausiai Izraelio treneriai tampa iš buvusios Tarybų Sąjungos išvykėliai. Labai dažnai ir treneriai, žaidėjai buvo. Netgi dabar, kada atrodytų, kad kalbėjau dabar irgi pasaulio čempionate būdamas trenerių su Izraelio treneriu, kuris yra išvykęs iš buvusių Tarybų Sąjungos. Ir netgi matosi, kad vietiniai žmonės, ta prasme, iš Izraelio, bet kalbasi rusiškai su jais. Reiškia, vienas iš tėvų irgi išvykęs iš Tarybų Sąjungos. Vėlgi, turbūt šalies specifika, po visą pasaulį įsibarsti yra žydai, tad turbūt ir kitose sportuose yra panašių tendencijų. Taip, aišku, nesiginčiasiu, bet stalo tenise tikrai nemažai, aš galiu tik savo sporto šaką paminėti, kadangi teko ir su buvusiais daugumą sportuoti ir žaisti netgi ir matau, kiek jų ten ir jaunučių rinktinės visi yra iš buvusio. Buvusios Tarybų Sąjungos išvykėliai. Ačiū. Ugnė Baskutytė gerai pradeda setą. 2-1. Jos dar vienas padavimas. Kaip ir minėjau, setą pabaigoje, kad Ugnė duoda pasyviai žaidžia. Čia vadinasi tokie pjauti smūgiai ir
buvo pirmas trumpas, po to ilgas ir, ir priešininkai vis dėlto sugeba išeiti į ataką ir Ugnė pralošė. Dabar bando kontratakuoti iš kairės savo arkliuką vadinamą, bet vis nepavyksta. Pataikyti ant stalo. Ir 3-2 jau atsilikinė Lietuvos atstovė. Apmaudų smūgį nepataikė vėl iš kairės Ugnė. Taip ir norėjau sakyti, trenerė turėtų jums minutę ir taip pat taip ir įvyko. Na, tai jeigu Izraelio atstovė pralaimi šiuose, tai jei čia didelės tragedijos nebus. Jeigu pralaimi Ugnė, tuomet 2-1 pasidaro bendras rezultatas. Ir tokiu atveju sulauktume ir ketvirtosios dvikovos. Taip, bet visada norėtųsi, kad pasibaigtų 3-0 mūsų moterų rinktinės pergalė. Jeigu Ugniai nepavyks laimėti šito seto ir į susitikimą, manau, kad Eglė vėl padarys savo. Na, žiūrėkime, kaip pasiekė žaidimas po šios pertraukėlės. Gal treneris Rytas pasakymai buvo, kad reiktų atakuoti pačiai pirmai ir taip bent jau šitą tašką matėm, kad taip ir buvo. Na, tiesiog žaisti agresyviau. Stebėjo iš karto, jau Ugnė perėnė į ataką net iš karto iš padavimo, tai mano nuomonė labai teisingai. Nebuvo pasiruošus, kad priešininkė pristatys, bet vis tiek reikia. Ir vėl buvo, nepadavė padavimo Izraelio atstovė, bet laukė Ugnė ilgo padavimo ir jau būtų darius į polimą. Vėl pasyviai atmeta, buvo pasyvus priėmimas, apyvimas ir iš karto ataka iš kitos pusės ir iš karto taškas. 6-5 priekyje varžovė. Čia dar viena klaida. Dabar vėl norėtųsi tos minutės, bet minutė išnaudota. Vėl truputį pristabdyti žaidimą. 7-6. Rezultatas lygus, 7-7. Šį kartą Ugnė laimėjo blokuodama, bet manau, kad vis tiek reiktų jai išėti polimą. Vėlės padavimas. Na ir jau priekyje, 8-7. Ir jie buvo labai, labai gražiai žaidžiama tiesi linija iš kairės ir būtų tikrai, manau, taškas, bet Ugnė nepavyksta pataikyti. Devinėštinį priekyje važiuoja, na čia toks nervų karas prasideda, Ugnė atsidurstės pravajos riba. Varžovė be abejo psichologiškai supranta, kad pergalė visai šalia. Tad, vėlgi papildomas spaudimas. Dešimt aštuoni. Situacija sudėtinga. Bet, kaip jau sakiau, stalo tenisas yra tokia sporto šaka, kad viskas įmanoma. Dešimt devyni. Dabar Ugniai padavus trumpą padavimą ir agresyviai užpūlus galima būtų sulyginti rezultatą. Lysta. Taip ir darė, bet nepataiko.
11-9 ir Izraelio atstovė laimi šį susitikimą 3-0, o bendras rezultatas 2-1 vis dar Lietuvos rinktinės naudai. O mes vėlgi padarykime trumpą pauzę ir laukiame ketvirtosios dvikovos šiame mūšyje. Ten turėtų kautis Eglė Stuckytė ir Vital Karlin. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Kągi, grįžtame į ketvirtąją moterų dvikovą Lietuva prieš Izraelį. Ir čia susitinka Eglė Stuckytė ir Vital Karlin. Ir 2-1 priekyje Lietuvos atstovės, tai yra ketvirtasis mūšis. Dabar trumpai apšilimas, po to žiūrėsime, kaip seksis Lietuvos atstovė. Na, sakyčiau, turėtų viskas baigtis šiame mūšyje, Artūro, kaip jūs galvojate? Manau, taip ir turėtų būti, nors kaip ir Eglė žaidė pirmą sutikimą prieš Izraelio atstovę, kuri taip pat žaidžia panašaus stilium. Iš kairės pusės su dantukais, tai turėtų būti pripratusi į tokio žaidimo, nes tuose komandose, kur sportininkai neturi tokių komandos draugų žaidžiančių su dantukais, būna iš pradžių labai sudėtinga žaisti. Bet Eglė kol kas pirmas tikimą žaidimą parodė labai agresyvų ir užtikrintą žaidimą ir manau, kad ir antram susitikimą bus viskas tvarkoja. Prisiminkime, 3-1 jau laimėjo savo susitikimą. Pirmą setą pralašė, po to tik susitvarkė su jauduliu ir pakankamai, manau, užtikrintai laimėjo. Na, toks jausmas, kad šiame mūšyje turėtų iš karto pradėti demonstruoti maksimalų nusiteikimą. Pirmasis taškas, 1-0. Kaip jau minėjau, Eglė žaidžia juodą pusę, yra dantukai. Atrodo, kad atmeta paprastą kamuolį, bet jisai yra ne visai paprastas, jisai ta guma yra daug lėtesnė negu dešininė, negu raudona ir kamuolys tiesiog skrėja daug lėčiau ir sportininkas laukia ilgesnio kamuolį ir praskuba ir padaro klaidą. Matot, kaip Eglė agresyviai užpuolė šį.
Na, toks jausmas, kad nenusiteikusi žaisti ilgų taškų. Esant bet kokiai galimybė, iš karto bando spausti savo varžovę ir iš karto atakuoja. Čia jos ir yra stilius. Truputį pritraukia su dantukas ir po to labai agresyvus palimas iš dešinės. Na, čia šiek tiek šiptelis sėkmė varžovė, 3-3. Eglės padavimai yra labai neblogi. Kaip ir matėm, iš karto klaida. Jis sugeba pamatyti priešininkos stovėjimo vietą ir matyt, padavė greitą padavimą. Dabar yra trumpas. Kaip sakiau, Eglės žaidimas yra arti stalo. Atsitraukus, čia ne jo stilius. Ir jokių vilčių neturėjo laimėti pasiektą kamuolį. 5-4. Priekyje Eglė Stuckytė. Ir vėl rezultatas lygus. Buvo vadinamas fuksas, bet pastebėjote, Eglė davė vėl padavimą su dantukais, apsukas labai staigiai raketė. Ir vėl su raudonu. Dabar jau dovana. Klaida. Dovana. Dar viena klaidelė, 8-5 priekį varžovė. Gal klysta. Kaip ir sakiau, kad Izraelio atstovė galėjo būti pasitreniravus nemažai prieš panašaus stilio žaidimą. Ir jaučiasi, kad jinai nebijo visiškai tų dantukų. Eglės. Vėl fiksas. Vėl šypsas sėkmė, 10-6. Ir 4 galimybės laimėti šį setą Izraelio atstovė. Eglė vėl blokavo su dantukais ir kamuolys skrido ir staiga sustojo ir net nepataikė kamuolį. Ir viskas. Laimi šį setą Izraelio atstovė 11-7. Taip, sužaidė pakankamai minkštai Eglė ir susitvarko priešininkė su lietu žaidimu ir taip daryti nereikia. Ja, prisiminkime praeitą mūšį. Eglė laimėjo 3-1, būtent taip pat pralaimėjęs pirmąją setą. Galbūt šį kartą išvysime kažką labai panašaus. Reikia tikėtis. Bet kaip matėm, Eglė žaidė pirmą sutikimą prieš tokį patį su dantukai žaidžiančią merginą iš kairės ir dar pastebėjom, kad priešininkė visiškai nepuolė. Grinai buvo tokio blokavimo stilių. O šita sportininkė tokia daugiau žaidžia polinę. Na, prisiminkime, kad Vitalija Venskutė ją įveikė. Būtent dabartinė Eglės varžovė Vitalija Karlin. Tad ko gero, ta pati Vitalija Venskutė galėtų vieną kitą patarimą duoti. Gerai pradėjo Eglė, 2-0. Čia vadinasi, Eglės irgi yra polimo arkliukas, kai jinai pritraukė. Dabar jau buvo labai aukšta kamuolį. Buvo aukštas prieimimas padavimo. Bet taip jinai pritraukė trumpą kamuoliuką prie tinklelio ir po to labai staigiai padaro top spiną ir priešininkai nereaguoja. Tai dabar matom, pritrumpina
O taip dabar. Labai gražiai. Turi du priekį Lietuvos atstovė. Pasiseka Eglei, bet tai iš fono netgi labai norėtųsi pasakyti, kad turėtų žaisti taip kaip ir Vitalija, po to sužaidė per centrą ir labai daug laimėjo taškų. Iki trys. Visi taškai tai kairė, tai dešinė. Vigris tavo labai mažai žaidimą. Laškusi. Vienai dešinį į kairį. Kairį kampą ir nepasiruošus buvo Eglė Trečiančiūnienė. Dar viena klaidelė 5-5. Toks jausmas, kad trūksa susikaupimo, tiesiog gal verta ir dabar tą pertraukėlę paimt trenerį, nes... Reikėtų paimti minutę, manyčiau. Taip, nes nebėra to nusteikimo, tiesiog bandama rizikuoti ir tas pats pozicionavimas prie stalo, na, toks... Na, kad ir dabar. Tiesiog taškai duodami lygai vietoje. Bet, na, kad kaip treneris yra vadovas, negalim jam... Vadovauti neįsakyti, treneriai pati turi jaust, kada reikėtų į tą minutę paimti. Na, galbūt negeriau pažįsta savo auklėt, nes žino jų psichologiją, galbūt dar ir nelaikas. Labai svarbus taškas. 7-7. Vers raketė, jeigu kažkas spėjo pastebėti, aš tai tik tai pagal garsą girdėjau, kad buvo blokas iš kairės raudono. Čia dar vienas jos taškas, 9-7 gerai, dabar žaidžia atkarpą. Dabar žovė, taip pat pelno tašką, palgokas pertraukos, 9-8. Dar lygo, vėl lygo. Norėtųsi patarimo. Vis dėlto sužaisti per centrą stalo. Šansas laimėti šį setą. Taip, 11-9 laimė Lietuvos atstovė pagal setus 1-1. Labai gerai, kad Eglė pavyko, nes... O toks nervingas setas. Atrodė, kad jį paleis Eglė, čia vienu metu susimė. Ir... Galiausiai laimė jį. Sunkiai, tačiau laimė. Gerai, kad laimėjo, nes nesėkmės atveju vėl žaistų Vitalija. Tada būtų nervų karas, kadangi skaičius taptų 2-2. Visi tikimės, kad Eglė vis dėlto pavyks užlaužti ir pereiti atakas ir laimės šitą sutikimą.
Kviečia teisėjai. Abi sportininkės prie stalo baigėsi. Pertraukėlė tarp setų. Jau kaip minėjau, ar treneris paėmės minutinę pauzę, ar tarp setų yra viena minutė lygiai ir teisėjai privalo nuimti laiką. Vienas nulis priekį Lietuvos atstovai šiame sete. Čia bandės gudriai sužaisti. Eglė nepavyko. Dar viena klaida. Vis vienas prie Kizrėlio atstovė. Apsikeitė Fuksis, bet irgi nepavyko šperės. Dabar galėjai būti minutinį pauzę paimti. Ir vėl klysta Eglė, vėl tokia pati situacija. 5-1 priekė varžovė. Taip jau sakiau, kad Izraelio atstovė matomai pakankamai pastreniravosi prieš panašų stilių ir visai, va, kaip matot, nebijo kontukų. Tik Eglė truputį atsitraukus. Kartai pralošimas. Labai prastas kol kas trečiasis setas. Čia vis tiek dar nepabaiga, tik kad tai nepabaiga. Skuba šiek tiek. Eglė galėjo čia turbūt ir kiek ramiau sužaisti. Aštuoni trys. Ir dar iki šiol dar vis tiek yra vilties ir aštuoni keturi. Labai gražiai. Ataka. Ir gal iš Izraelį net pasižiūrėjo nustebus, kaip kontrataka. Efektinga labai. Devini penki. Tai yra Eglės žaidimas, pritraukti priešininkę prie tinklelio ir po to labai staigiu tap spinu užpulti. 9-7, no, tirpsta tas varžovės turėtas pranašumas. Labai svarbus taškas buvo, gaila. Ir matome Eglės emocijas. Gerlės padavimai ir turim vilties. Labai gražiai. Pažiūrėkit, kelintą kartą sportininkų tik tai palygė akimis kamuoliuką. Aš šiaip po to sėkmingos pradžios 6-1 Izraelio atstovė vis labiau nervuojasi ir prašo pertraukėlės jų
treneris vis labiau nesupranta, kas čia darosi. Ai, vis dar priekį Izraelio atstovė, 10-9. Na, Eglė panašu, kad rado būdų, kaip įveikti varžovės gynybą. Labai gerai, kad dabar jos yra padavimas, nes jinai galėtų po jo iškart aktyviai organizuoti polimą ir kaip matėm, paskutinius tris taškus varžovė tik tai pažiūrėjo į kamalį. Reikia tikėtis, kad Eglė dabar taip pat pabandys padaryti. Atsakingas momentas dabar. Kažkaip tai pavyko kliudyti tinklelį, paduodant padavimo metu, jeigu kliudomas tinklelis, peržaidžiamas taškas. Klysta. Eglė ir varžovė pirmoje pagal stus 2-1, 11-9 laimėjo trečiąjį setą. Labai gaila, kad nepataikė Eglė, nes jau priešininkai vėl šoko į kitą pusę. Pataikymą atveju tikrai būtų taškas. Taigi, baigėsi pertrauką, Eglė nebeturi kur trauktis, turi laimėti. Likusius du setus, jeigu nori išplėšti Lietuvos rinktinę į pergalę, priešingu atveju lauktų lemiamas penktasis setas. Atsiprašau, penktasis mačas tarp Lietuvos ir Izraelio rinktinių. Nebloga pradžia. Dabar turėtų nesustoti Agnė ir žaisti, kai nedaro geriausią polimą. Galėčiau pasakyti, kad dabar truputį pasisekė Agnė, nes padavimas buvo trybės gana aukštai. Aukštas kamuoliukas. Priešininkai nepataikė. Čia 4-0, labai nebloga pradžia. Va šitas, va čia jos yra pirminis arkliukas. Ir su moteriu sužaisti ne ten, kur laukime. Penki vienas po Eglės klaidos, padovanojo tašką varžovį. Toks jausmas, kad Eglė supyko. Susikaupė ir pasiruošęs įrodyti savo pranašumą. Labai teisingai kol kas žaidžia šitą setą. Kaip ir minėjau, pritrumpina ir patastaigi ataką. Na, emocingai žaidė Eglė. Dažnai rodo savo emocijas, ypač po nepavykusių bandymų. Tai čia padavimus Eglė Šunulė.
Būtų gražus taškas, jeigu būtų pateikęs. Šegle būtų du smūgiai skirtingas pusės. Vienas po kito nepavyksta, 8-4. Penki varžovių po truputį vėjas. Na, reikia neprisileisti. Reikia neprisileisti. Eglė, jinai atsilikinėja pagal setus. Tad privalo čia laimėti. 8-6. Nėra 3 minutės. Per traukėlės. Per daro mūsų trenerė. Na, nereikia paleisti. Tikrai nereikia paleisti šio mačo. Pralaimėjimas šiame ir viskas lemiamas mačas, o jei pavyktų laimėti šį setą, tuomet manau, kad Eglė būtų gerokai psichologiškai pranašesnė, atsilikinėjant 2-0, išlyginti iki 2-2 ir tokia atvinau, kad paskutinis setas, ko gero, būtų tik formalumas. Žiūrėsim, ką trenerė pasakė. Aš vis dėlto būčiau laikęsis. Reikia sužaisti daugiau per centrą. Taip Italija sėkmingai šitą darė paskutinius setus ir labai daug taškų laimėjo tikrai. Aštuoni šeši vis dar prieki Lietuvos atstovė šiame sete. 9-6. Labai gerai, jeigu pastebėjote, Eglė visą laiką darydavo pritrumpinimą į kairę pusę stalo, dabar padarė gyvų į dešinį. Priešininkė nelaukė ir padarė klaidas dvys. Laimė šį setą Eglė, 11-6 pagal setus 2-2 ir dabar ateinantis setas gali būti paskutinis šiame susitikime. Galime žiūrėti į tą laukiančią kovą su airiais. Vyrų kovas ten ko gero greičiau viskas vyks mobiliau ir žvilgtelės Lietuvos rinktinės sudėti, ko gero laukiam tų greitų taškų. Taip, vyrų žaidimas be abejo yra kaip ir, manau, kad bet kokioje sporto šakoje daug galingesnis, greitesnis ir stipresnis negu moterų žaidimas, bet norėtųsi ir čia labai moterų pergalės tikrai. Na, jaučias, kad tikrai stipresnis Lietuvos rinktinės dėtis kažkaip nesugeba to įrodyti. Trūksta, nežinau, nusteikimų galbūt net šiokio tokio gal to sportinio pykčio. Viskas bus gerai. Tačiau manau, kad jau dabar yra gerai. Eglė išlygino rezultatą pagal setus, atsilikinėdama 2-0, dabar 2-2. Manau, kad jeigu nepadarys katastrofiškų klaidų, turėtų laimėti šį setą. Ir be abejo susitikimą Lietuvos rinktinėj. Vienas nulis varžovė priekį. Tai Eglė sužaidžia, čia nuo jos yra suspėjęs sureaguoti varžovę. Leido kamuolį ir gaunasi lėtas kamuolys. Norėtųsi minutės per traukėlės, bet jau minutės išnaudotos. Svarbus taškas dabar. Vienas. Keturi vienas. Na, ten vienu metu pasisekė Eglė, tačiau galiausiai visi tai važiuoja pelno tašką.
Penki vienas. Kada yra lemiamas setas, vienam iš priešinkų pasiekus 5 taškų atkarpa yra keičiamas į pusėm. Tam, kad būtų visiems vienodai sužaista, dviejose pusėse vienodai. Labai svarbus taškas, labai svarbus taškas. 5-2. Na, kol kas labai nesėkmingo sveto pradžia. Šiek tiek pasisėkė Eglė, kaip matom, trenerė kažką tai bando pasakyti, nes dabar supažindinti su žiūrovus. Anksčiau buvo griežtai draudžiama trenerį pasakinėti žaidimo metu kažką. Ir štai netgi būdavo geltonas ir raudonas kortelės rodomas treneriam. Dabar galima komentuoti kiekvieną tašką prie jūs arčiau treneriai. Ir 8-3 jau pralaiminėje Eglė. Nes jau čia užtikrinti labai. A, toks kritinis momentas. Dešimt trys. Viskas, pralaimimas. Šis setas pralaimimas ir susitikimas ir bendras rezultatas tampa 2-2, dabar lemiamas mačas ir viskas Vitalijos Venskutės rankose, jos mūšis su Sinai Itzaki. Kiek netikėta kol kas šio susitikimo eiga. Akivaizdžiai matėsi, kad Izraelio atstovė pripratus prie tokio žaidimo stilius, prie dantukų vadinimo ir susitvarkė. Pavyko laimėti. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Ir visai netrukus lemiamas susitikimas tarp Vitalijos Venskutės ir Sinai Itzaki. 2-2. Kol kas toks rezultatas Lietuva-Izraelis ir šis susitikimas ir nulems šio susitikimo nugalėtoje. Ir tikėkime, kad Vitalija Venskutė
prieš tai sėkmingai kovojusi su varžove, sugebės iškovoti pergalę ir čia. Galima būtų pasakyti apie Vitaliją, kad jaučiasi, kad jinai tikrai neblogos formos šiuo metu ir labai dažnai būna, kad mergaitės ir berniukai išėjo iš jaunų, iš jaunučių amžiaus, daugiau dėmesio skiria mokslams ar darbui, bet Vitalija tikrai, kiek aš girdžiu ir matau, dalyvauja įvairiuose turnyruose, netgi dabar įvairios varžybos vyksta Lietuvoje, kad gali ir moteris, ir vyrai žaisti vienoje grupėje. Tai vat, maksimaliai, kiek įmanoma, jinai visuose turnyruose tokiuose startuoja ir galbūt dėl to pasie toks neblogas pasirašymas ir puikiai forma. Prasideda šis susirėmimas. 1-0 priekį Lietuvos atstovė. Izraelio komanda užsivedus, be abejo jaučia, kad pasiekė tą maksimalų tašką ir kad dabar spaudimas labiau jau slegia mūsų sportininkės. Teisingai kol kas taktiškai žaidžia Italija. Madaris Topsa, Krista, kai Izraelio atstovė blokuoja su dantukais, ateina pjautas kamuolys ir Vitalija sėkmingai jį atpjauna ir viskas prasideda iš naujo. Kamuolys tikrai yra nemalonus, toks neįprastas. Neįprastas jis jau galima pasakyti daugumai sportininkų ir kas Vitalija pasirinko teisingą taktiką. 2-2. Gal įsiveržė prieki Lietuvos atstovė. Sergiai lyg tai užpuola iš dešinės, bet jie tokie netikėti smūgiai. Italija nelaukia. Dar vienas Izraelio atstovės taškas, 4-3. Stovi tokia pasirinkus taktika, tokia daugiau atsimušimo, ne gynybinė, bet tokia saugo. Ir kada tokie žaidėjai užpuola aktyviai, yra labai neįprasta ir pavojinga. Ir matau, kad jinai dabar jau kuo dažniau, to labiau bando užpult. Sveglė neužpuola beveik niekas. Ir labai lygus kol kas setas. Vienas taškas, maksimalus skirtumas, kuris skiria varžovės. Kaip matėm, ką tik pasakiau, kad užpuolus tas topsas neįprastas yra ir nelaukiamas. Štai yra pavojingas, nors ir nėra labai stiprus. Ir 6-6. Tokia pirmojo seto pradžia.
klaidų norėtųsi matyti ko mažiau. Tokių klaidų norėtųsi nematyti iš viso. Taškas iš taško, kaip sako. Dar vienas taškas Izraelio atstovė, 8-7 į priekį. Vėl klaida. Matot, jau matosi iš turbūt ir trenerių patarimo. Izraelio atstovai po padavimo jau bando iš karto atakuoti. Dabar buvo jau pasiruošęs, bet Italija nepataikė už padavimo. Priėmė. Vėl. Jau palimas. 10-7 priekį Izraelio atstovė šiame sete. Sudėtinga situacija. 10-8. Šansas grįžti šį setą. 10-9. Klaida. Klaida, dovanojantį pergalį šį mestą važovį. 11-9 laimė Izraelio atstovė Sinai Caki. Vitalija Venskutė dabar besivinčios vidmenyje. Taip kalbėjom, kad kai vyko į Izraelį mūsų sportininkės Rūta žaidė ir dabar pamačius matomai atvykusias ne pirmos sudėties Izraelio atstovės, davė galbūt sustartuot pastačius kitas sportininkės ir savęs neišleidusi komandą. Tai gal ir pagalvot galima, kad gal ir bereikalo, nes visuomet norisi, kad komanda mūsų laimėtų, o ne turėtų tokios problemas. Na, iš kitos pusės atrodo lyg ir jaučias tas Lietuvos rinktinės pranašumas, techninis pranašumas, čia niekaip nepavyksta jo paversti taškais ir nepavyksta išnaudoti. Taip, manau, kad Eglė privalėjo duodų taškus, bet matom, neatsitiko ir dabar jau. Kartais tiesiog paskuba merginos, ten kur tiesiog reikia parodyti savo meistriškumą ir išlaukti. Tikiuosi, kad Vitalija labai yra užsispyrusi mergina, jinai ir šiemet laimėjo Pabaltijos čempionatą, vykusi Estijoje, tai neblogas rezultatas, taip pat pralošinėjo ir po to sugebėjo suvaldyti emocijas ir vis dėlto ištraukti pergalę. 3-0 į priekį šiame sete. Puikiai atakuoja kol kas. Ir pirmieji varžovės taškai, šiame sete 4-1. Mano nuomonė būtų, kad kuo mažiau suteikti galimybę Izraelio stovi polimą iš dešinės. Kaip ir dabar matot, sužaidė trumpai, ta buvo nepasiruošęs ir viskas buvo sėkmingai. 5-1. Priekyje Vitalija. 6-1. Atrodo, viskas buvo paprasta, bet pagal judesius matėsi, kad Vitalija planavo paduoti trumpą padavimą ir paskutinį momentą padėjo greitai ir ta buvo nepasiruošęs. Ir kaip minėjau, kaip yra svarbus padavimas, žiūrėkit, iš 2-2 taškai iš karto be kovos. Ir 7-1. 8-1. Oh.
vėl retą tašką kol kas šiame sete pelno Izraelio atstovė 8-2. Kamuoliukas po bloko skūrės. 8-3. Pasisekė. Čia pasisekė taip. Bet negalima duoti pult Izraelio atstovė. Nes pirmame sete matėm, kad 90% užpuolimo buvo pergalingi taškai. 10-3, liko vienas taškas tam, kas laimėčių setą ir 7 galimybės tai padaryti. Ai, viskas, 11-3, užtikrintai laimimas setas, vėlgi psichologiškai svarbu setą laimėti taip užtikrintai, tikėkime, kad tai Lietuvos atstovai padės ateinančiuose setuose. Ai, jų bendu dar tikrai bus. Taip, kaip sakiau, Vitalija, pats stebėjau, kaip jinai žaidė po Baltijos čempionate, tikrai išlaikytai susikoncentravus ir pralošinėdama sugebėjo suvaldyti savo emocijas ir tikrai prieš pajėgęs sportininkė iškovojo pergalę po Baltijos čempionate pirmą vietą. Manau, kad ir dabar jinai pralošus pirmą setą suvaldys, suprato turbūt, kaip reikia žaisti ir treneris patarimai padės. Ir viskas bus gerai mūsų naudai. Gerokai ilgiau prie trenerio užtrunka Izraelio atstovė. Be abejo, pas juos problemų šiuo metu atrodo didesnis. Manau, kad čia yra teisėjo klaida, ko gero nenuėmė laiko. Ir užtruko, nes, sakau, ta pertraukėlė gali tęstis tik vieną minutę. Ir dažnai, labai dažnai, netgi Lietuvoje, treneriai pasakinėjo daugiau, ar tai čia yra psichologija, ar kas. Kiti sportininkai pradeda nervuotis, kodėl taip ilgai. Bet treneris sako, kur laikrodis, dar nepraėjo minutė ir taip toliau. Ir už tai netgi dabar, kaip matėm, ir pasaulio ir Europos čempionatuose laikas statomas ant stalo, kad matytų ne tik tai sportininkai, tai treneriai ir žaidėjai, bet ir žiūrovai, kad tą pertraukėlį negali viršyti 1 minutės. Elektroninis laikrodis toks šviečiantis ir viskas aiškiai matosi. O čia įdomus buvo Vitalijos sprendimas ir taškas dvienas nepriekė. Taip, kada varžovė neatakuoja, galima truputėlį pažaisti įvairiai. Tai ir daro Vitalijos, kai vienas kamuolys yra greičiau spuolamas, kitas lėčiau, aukščiau, žemiau ir tai yra, matom, sėkmingai viskas. 3-1 į priekį. Aš atsišėtų Vitalijai. Buvo liudytas tinklelis ir taškas mūsų pusė. Na, panašu, kad Izraelio atstovė pradeda skubėti. Nepatinka į tą situaciją, pralaimėtas antrasis setas, trečiajame taip pat problemos. Pamatėm, kad antram setė Vitalija tiesiog nedavė daryti. O pirmame setė Izraelio atstovė tiesiog pataikė viską pasisukus polimą. O dabar jau žiūrėkit, trečią kartą iš eilės nepataiko visai nesudėtingą kamuolį. Čia mano nuomonė lietė, sakyčiau, breuno kamuoliukas. Taip, bet buvo šonas, nes kada kamuoliukas pataiko į kampą stalo, jisai turi pašokti šiek tiek į viršų. O dabar matėsi aiškiai, kad kamuoliukas nukrito iš karto į apačią. Na, vėlgi, ta trajektorija smūgio, kuomet buvo besiskantis kamuolys, tad drąsiai galėjo pataikyti į tą šoną ir teisėjai turbūt taip irgi supranta. 7-2. Bet ta turi spręsti teisėjas, tas, kuris mato tą pusę. Nes teisėjas priima sprendimą ir jis yra neapskundžiamas. Nes, sakau, būna tokie atvejai, kad teisėjai padaro klaidingą sprendimą. Bet sportininkai tada džentelmeniškai tiesiog ar nepadoda, ar akivaizdžiai
nepataiko į specialiai pralošį tašką. 9-3 priekyje Vitalija ir trūks labai nedaug iki pergalės šiame sete. 10-3. Na, toks jausmas, kad pagavo žaidimo ritmą Lietuvos atstovė ir dabar varžovė bus labai sunku. Viskas gaunasi, varžovė klysta ir viskas 11-3, pagal setus 2-1 ir dabar jau gerokai arčiau pergalės šiame sutikime Lietuvos rinktinė. Taip, visiškai teisingai pastebėjot, Vitalija aiškiai pajautė ritmą, suprato, ką daryt. Ir Izraelio atstovė taip pat nesiseka užpult ir viskas sėkmingai eina mūsų pusėm. Be jeigu pirmąjį setą pralaimėjo Vitalija 11-9, tai tiek antrą, tiek trečią laimėjo 11-3, labai užtikrintai. Ir manau, kad nusiteikus bus ir šiame ketvirtajame sete susitvarkyti greitai ir apskritai pabaigti visus klausimus. Būtent po šio seto. Galbūt šiek tiek buvo įsitempus, nes matosi, kad tikrai Vitalija šiuo metu geros formos ir tokiam lygiai jinai turėtų nepralošti. Na vėlgi turbūt psichologiškai veikia tie lūkesčiai. Žino, turbūt Vitalija supranta, kad visi tikis tik pergalės. Įdama prie stalo tą patį supranta, kad rezultatas buvo 2-2, kuomet pradėjo žaisti ir kad čia klys galimybių nebėra. Taip, be abejo, kaip ir sakiau, kad čia labai psichologinis, labai geras varžybos, kada, kaip matom, ir filmuoja, ir žiūrovai ateina, ir visi tikisi iš tavęs pergalės. Labai psichologiškai veikia sportininkų šitokie dalykai. Ir kaip matom, dažniausiai žiūrovai yra Vitalijos tėveliai, kurie turbūt esam galimybė nepraleidžia nei vienų varžybų. Ir Simona Vitalija buvo ir jaunų, ir jaunų visuomet vykdavo kartu į varžybas į užsienį ir lydėdavo, kai tik tai buvo ta galimybė pastijos. Ir didžiulis palaikymas ir didelė pagarba tėvam, kad... 3-0, o varžovė panašu, kad jau po truputį praranda upą. 4-0. Matom, minutę paima Izraelio treneris. Bet Vitalija užtikrintai, labai užtikrintai pradėjo žaisti ir pasirinkus teisingai taktiką žaidimo. Vargu, ar tam tas per trukėlį išmušė iš ritmo? Visko būna. Na, jau labiau, kad iki šiol situacija tokia, kad varžovė ten tiesiog nei apsigina, nei užpuola, o Vitalija tiesiog toliau daužo ją. Varžovės žaidimas be abejo gali pasakyti, ačiū Vitalija pati iš esmės savo žaidimu, ko gerai ypatingai nei pakoreguos, nei jį sugadins, nei jį pagerins, nes tas ritmas labai jau pastovus nuo antrojo seto. Taip. Labai taktika, labai taktika teisinga. Kol kas vyksta teigiamai į mūsų pusę. Priminsim, kad 4-0 į pirmąjį šiame sete, kuris, jeigu laimi Vitalija, bus lemiamas. Tikėsimės, kad baigsi šitame sete viskas, nes penktas setas visuomet yra nervų karas. Na, ten plus ir be abejo, ko gero reikia dėti ir loterijos tą faktorių, ten jau psichologija viską lems. Labai gerai šešių vienas. Septyni vienas. Ir kas džiugina jokio atsipalaidavimo Vitalijos veiksmuose ir toliau užtikrinti, ir toliau be papildomų, be reikalingų rizikų. Dabar turėjau daryti kitokį smūgį, vadinamą topspiną. Dabar mušė per komodiką. Aštuoni du. Matot, nervuojasi ir Izraelio atstovė, nes kaip pastebėjot pirmą setą, jinai praktiškai polime nepadarė nei vienos klaidos, o dabar tiesiog klysta ištisai. 9-2. Įspūdingas taškas. 10-2 ir 8 galimybės laimėti ir tarpusavę dvikovą ir apskritai šį susitikimą šiandien.
Manau, kad nepaleis. Manau, kad nepaleis. Tikrai nepaleis. Nepaleis. Jau labai didelė persvara. Ir per daug užtikrinti žaidžia pastarosius tris setus. Na, viskas, viskas. Laimimo šis setas 11-2. Ar pergalė, Lietuvos rinktinės pergalė rezultatu 3-2. Vyrų mušis vairiais turėjo. Na, nominaliai turėjo prasidėti pusę 8, be abejo, užtruko šios mačios, prasidės jis kiek vėliau. Netrukus, neužilgo, sužinosim, kadagi prasidės tas vyrų mušis. Be abejo, linkime Artūrui sėkmės. Paskutiniai patarimai komandai ir aš spėčiau, kad tikslas turbūt užbaigti gerokai greičiau viską, nei tai darė moteris. Labai tikiuosi, kad taip ir bus, kadangi, kaip minėjau, nepilna sudėtis mūsų, bet vis tiek vyrai pajėgus visi trys geros formos šiuo metu ir palinkėsim jiems sėkmės. Ką gerturai, dėkojame už išvalgas, sėkmės jums savaime mūšio, mes padarome trumpą pertraukėlę ir tuomet sulauksime vyrų mūšio su Airės rinktinė. Ačiū. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę.